Susipažinkite, čia Haris. Prieš 15 metų jis buvo vienas perspektyviausių burtininkų visame pasaulyje. Tačiau neatlaikęs krūvių metė prestižinę Hogvartso burtininkų mokyklą ir pasirinko žiobaro gyvenimo kelią. Seniau Haris kovojo su tamsos jėgomis, tarp kurių buvo ir sielas siurbiančios bedvasės būtybės – psichai. Dabar vienintelis psichas gyvenime – sociopatas viršininkas, o bedvasė būtybė primena jis pats. Dėl nuolatinio streso darbe Haris ėmė sparčiai plikti. Burtininkų pasaulis prisimena Harį kaip berniuką, kuris išgyveno tamsos valdovo išpolį. Išskirtinio talento burtininkas mokėjo šnipštūnų kalbą ir galėjo susikalbėti su gyvatėmis. Šiuo metu vienintelė gyvatė jo gyvenime – nestabilios psichikos žmona, bet ir su ja nesikalba. Haris vis dar prisimena, kaip pasirodžius tamsos valdovui užkaisdavo pernai lazerių pašalintas randas ant kaktos. Šiuo metu kas vakarą kaista žaidimų konsolės pulteliai ir vandens pypkė, kuria buvęs burtininkas vaikosi neišpildytų svajonių. Haris atsisakė magijos, nes ėmė savęs gailėti. Gal gali grybų išburti išrinktasis? Šiandien norėtų viską pradėti iš naujo, tačiau atrasti jėgų kasdien vis sunkiau. Kiekvienais metais tūkstančiai perspektyvių burtininkų atsisako gyvenimo magijos, pasineria į žiobarišką rutiną ir paskęsta savęs gailestyje. Gyvenimas be magijos ilgainiui virsta depresija, o patys stipriausi burtai nuo to yra užsispyrimas ir ryžtas įgyvendinti svajones. Nebūk Haris, užbaik ką pradėjai.